aukso Mahučich ir na, pagaliau pasakojo LRT LT portalui Mahučich apie tai, kaip nelengva ruoštis yra tokiam startui, kai negali realiai treniruotis savo šalyje, kai negali leisti laiko su savo artimaisiais tiek, kiek norėtum, kad įgytum tą reikalingą psichologinę pusiausvyrą. Plius pasakojo dar, kad naktį prieš kvalifikaciją rusų paleista raketa pataikė į autobusų stotį jos gimtajame Dnipro mieste ir na, girdint tuos žodžius iš ties šiurpas bėga, tai na, lieka tik pasveikinti labai labai šiltai Jaroslavą Mahučich iškovojus pagaliau tą išsvajotą titulą. Ten varžybos gal dar ir nebaigtos, galbūt Mahučich dar pradžiugins publiką kokiu vienu kitu šuoliu, jei niekas nedraudžia likti varžybose, bet mūsų jau televizininkai kviečia sugrįžti į takus, ten paskutinė vakaro rungtis moterų estafetė 4 po 400 metrų. Jamaikos komanda ką tik pasirodė prie starto linijos. Candice McLeod, Geneve Russell, Nikisha Price ir Stacey Ann Williams. Prieš tai Niderlandų rinktinę matėme Evelyn Salberg, Likė Klover, Kathleen Peters ir Femke Bol. Didžioji Britanija, Lavia Nielsen, Amber Enning, Ama Pipi ir Nicole Yergin. Belgija toliau rikiuojasi protokole, Helen Ponet, Imke Vervet, Hanne Klaas ir Kamilė Laus. Manau, kai kurie žiūrovai laukia JAF rinktinės pristatymo, bet tenka tik pasikartoti. Nebus JAF rinktinės šiame finale. Pažeidė estafetės perdavimo taisyklės vakar. Pusfinalyje amerikietės ir nors laimėjo savo bėgimą, bet buvo diskvalifikuotos išanalizavus tą pažeidimą. Kanadietės Zoe Shearer, Aliana Stivern, Kaira Konstantin ir Grace Conrad ketvirtajame etape būtent jį finišuos. Italija, Elisa Mangione, Anna Polinari, Alessandra Bonora, Giancarlo Trevisan. Lenkija taip pat sugebėjo patekti į šį finalą, nors na, sunku gana patikėti, sakykim, Tokijo olimpinių žaidynių medalio pakartojimu, bet pažiūrėsim. O čia Airija kol kas. Sophie Becker, Roisin Harrison, Kelly McGrory ir Charlene Motsley. Airija būtent ir gavo tą papildomą biletą į finalą, diskvalifikavus amerikietes, nes pagal laiką neatsirinko, bet pasisekė. O štai ir Lenkės, Alicija Vrona Kutržepa, Marika Popovič Drapala, Patricija Viciškevič Zavacka ir Natalija Kačmarek. Kačmarek medalį jau turi šiame pasaulio čempionate. Individualioje rungtyje jį pasipošė bronzos medaliu. Na ir gali padaryti skirtumą, kaip kartais yra sakoma tokiais atvejais ketvirtajame etape, jeigu bus kažkur netoli lyderės ar lyderių vyrų galutinį finišo protokolą matome savo ekranuose. JAF, Prancūzija, Didžioji Britanija, Jamaika. Į ką dar verta atkreipti dėmesį, Britai juk be Hudsono Smitho sugebėjo išsisukti, kuris iškovojo sidabrą asmeninėje rungtyje, pralaimėdamas tik Antonio Watsonu iš Jamaikos, bet ir be jo puikiausiai estafetė susitvarkė. Nu, Mahučich iš sektoriaus dar nesitrauks. 2 metrus 7 centimetrus užsisakė ukrainietė. Jeigu pavyktų įveikti šį aukštį, tai nebūtų nei čempionatų rekordas, nei pasaulio rekordas, kuris siekė 2 metrus 9 centimetrus, bet tai būtų naujas Mahučich asmeninis rekordas. 2 metrai 6 centimetrai uždarose patalpose buvo įveikti jos, atvirose
patalpose, stadione 2 metrus 5 centimetrus. Ukrainietei buvo pavykę įveikti per savo karjerą praėjusiais metais Briuselyje. Deimantinės lygos etape jį tą padarė. O dabar jos bandymas šturmuoti 2 metrus 7 centimetrus Jaroslava Mahučik. Ir labai geras bandymas buvo šis jos šuolis, tačiau kartelė nukrenta, dar du mėginimus turės ukrainėti, bet kaip pirmajam mėginimui apsižvalgyti šiame aukštyje, tikrai viskas nėra taip blogai, kaip galėtų būti šturmuojant tokį didelį aukštį. Prieaugis solidus, ką tik buvo 2 metrai 1 centimetras ir dabar iš karto 2 metrai 7. Na visai netrukus, moterų 4 po 400 metrų estafetė mūsų laukia. Čia iškritus amerikietėms duris atsiveria visoms rinktinėms. Iškritus pagrindinėms favoritėms į aukso medalį gali pretenduoti ir Niderlandai su Femke Bol, Likė Klaver, Jamaika, be jokios abejonės Didžioji Britanija. Dar kartelį išvardinkime visas šalis, kurios dalyvauja šiame didžiajame finale. Pirmajame takelyje Prancūzija, antrajame Lenkija, trečiajame Airija, ketvirtajame Italija, penktajame Kanada, šeštajame Belgija, septintajame Didžioji Britanija, aštuntajame Jamaika ir devintajame išorinėme takelyje startuos Niderlandų rinktinė. Paskutinė bėgimo rungtis. Šiame pasaulio čempionate Budapešte paskutinė atomazga, kurią netrukus išvysime. Moterų 4 po 400 metrų estafetė. Set. Visiška tyla stadione akimirksniu pakeičia šūksniai, plojimai ir palaikymas savo numylėtoms rinktinėms. Pažiūrėsime, kaip čia viskas bus. Labai įdomu, labai nenuspėjama. Niderlandai kol kas puikiai bėga devintajame takelyje. Bet Kendisi MacLeod iš Jamaikos, labai patyrusi sportininkė, pabandys tą atstumą sumažinti jau pirmajame etape. Didžioji Britanija. Nielsen taip pat gana puikiai bėga pirmajame estafetinio bėgimo etape. Būtent šios trys šalys kol kas skuodžia pirmosios. Netrukus išvysime lazdelės perdavimą. Ir antrajame etape Jamaikai atstovaus barjerinio bėgimo ekspertė Žanija Brasel. Truputį stebina toks pasirinkimas, nes ji savo rungties finale atbėgo tik septinta, o Rachel Clayton, kita patyrusi šios šalies atstovė, iškovojo gi medalį bronzos. Tačiau treneriai nusprendė į ilgąją estafetę pakviesti būtent Russell, kurią ir matome dabar savo ekranuose. Likė Klaver dar kartelį dirba. Dirba dėl savo rinktinės ir dėl savo šalies. Kiek daug startų ji turėjo šiame čempionate. Vakar bėgo estafetėje 4 po 100 metrų, dabar savo šalį atstovauja ilgesnėje estafetėje ir kol kas puikiai tvarkosi su užduotimi. Niderlandai buvo ketvirti po pirmojo etapo, dabar Likė Klaver priartėja prie lyderių ir galbūt netgi pirmoji perduos lazdelę. O Russell išvaistė visą Jamaikos rinktinės pranašumą. Štai jums ir pasirinkimas tarp Russell ir Clayton. Klaver šaunuolė, į šeštą vietą užėmė asmeninės rungties finale šiame pasaulio čempionate, kai triumfavo Merleidė Paulino iš Dominikos Respublikos. Dabar Price, Pipi ir Peters. Pastaroji, ko gero, tokia silpnesnė Niderlandų rinktinės grandis. Vakar bėgo Lizan Devite, patyrusi sportininkė, bet šiandien nusprendė vieną keitimą Niderlandų treneriai atlikti, bet jų pagrindinė stambiausia korta laukia dar ten priekyje. Femke Bol perims estafetę. Todėl trečiajame etape reikia tik neatsilikti Niderlandams, nes Femke Bol gali sutvarkyti visus reikalus. Na, gal taip nesakykime, mes panašiai samprotavom ir per mišrę estafetę prieš savaitę.
pirmą estafetę vis dėlto gauna Stacey Ann Williams. Iš Jamaikos už jos nugaros Nicole Yergin Britė ir tada jau tik Femke Bol. Kol kas Jamaika bėga pirmoji, Didžioji Britanija antra, Femke Bol trečioje pozicijoje. Atotrukis nuo Jamaikos gana didelis, pažiūrėsime kaip seksis Bol. Ar pavyks sumažinti atsilikimą, taip čia prognozių negali būti, nes sportinė kova užvirs milžiniška. Jamaikietė kur kas labiau įsitempusi, Femke Bol atrodo ramiau, bet atrodo, kad atstumas yra pernelyg didelis. Ar Femke Bol pavyks jį sumažinti, Niderlandų atstovė didina greitį. Gaudo Britė, atrodo, kad ją pagaus, iki finišo lieka labai nedaug. Ir Femke Bol! Štai taip! Štai taip, mėly žiūrovai, ką padaro Femke Bol. Prognozių gali būti labai daug. Vienus prognozės pasiteisina, kitos ne. Bet žodžiai apie Femke Bol išlieka. Likus 400 metrų, Niderlandai buvo treti. Ir aš širdyje tikėjau, kažkodėl tikėjau, kad Femke Bol, patyrusi milžinišką nesėkmę pirmojoje čempionato dienoje, sugebės atsitiesti. Psichologiją studijuojanti Femke Bol, akivaizdu psichologinių barjerų, jokių košmarų šiame bėgime neturėjo. Ji rado savyje jėgų ir nuostabiai finišavo. Koks finišas. Šią akimirką galima stebėti, stebėti ir stebėti, o sustabdžius tiesiog grožėtis, nes tai, ką padarė Femke Bol, yra fenomenalu ir tas pralaimėjimas pirmąją čempionato dieną dabar yra nubrauktas. Nes šioje estafetėje Niderlandai triumfuoja ir visų gražumų matome Femke Bol, kuri dar kartelį įrodo, kad yra viena geriausių lengvaatlečių pasaulyje šiuo metu. Jos nuoširdumas paperka, jos natūrali nesuvaidinta šypsena kelia šypsena ir mūsų veiduose, nes tai, ką ji padarė per paskutiniuosius 50 metrų, yra nerealu. Dabar dar kartelį nusikelkime į šuolio į aukštį sektorių Mahučiek. Trečiasis jos bandymas nėra sėkmingas, 2,7 cm nepaklūsta jai, plojimai ir čempionės titulas bei labai graži akimirka, kuri laukia. Ukrainietės vėliava bus paimta į rankas, Ukrainos himnas skambės. Budapešte, o Niderlandai triumfuoja estafetinėme bėgime Femke Bol. Atneša savo komandą į pergalę 3 minutės 20 sekundžių 72 šimtosios. Geriausias rezultatas šioje rungtyje pasaulyje šį sezoną. Pažiūrėkime, paskutiniai metrai. Jamaikietė yra labai įsitempusi. Keliai nebesikelia taip aukštai, įsitempimas pečiuose. O Femke Bol kaip tik išsilaisvina. Jos žingsnis leidžia ją įrėdėti į finišą. Įtampos pečiuose nematyti. Žingsnis išlieka ilgas, jokio susivaržymo. Jos kūne negalime išvelgti ir taip ji tiesiog nurieda į finišą. O Jamaikietė jau savo bėgimo žingsnį statė po savimi. Ne į priekį, bet po savimi. Tai neleido ją judėti į priekį. Ir Niderlandai triumfuoja. Koks finišas, koks šio čempionato uždarimas, kokia paskutinė rungtis. Ir būtent toje distancijos atkarpoje, kurioje patyrė vieną didžiausių savo karjeros smūgių prieš savaitę, Femke Bol šiandien ji nukala auksą komandinėje rungtyje savo šaliai. Niderlandų rinktinė niekada nebuvo estafetės nugalėtoje. Maža to, pasaulio pirmenybėse niekada net nebuvo medalių komplekto iškovojusi šį rinktinę.